Čia klausimas toks yra, ką manau apie Lazarevą ir jo knygas. Manau, puikiai geras mokytojas, ypatingai geras tom, ne kaip dauguma, kurie nesugebėjo keistis, dėl to jų nebėra su mumis. Anksčiau jisai, kai aš jį buvau atradęs senai, jisai buvo labai Lazarevas, apie Lazarevą aš nekau. Jisai buvo labai, čia tas tiktų turbūt, ego, žinau toksai. Jis toks viską žinojo taip toliau, bet jis patyrė didžiulių sveikatos sutrikimų, kas, pažiūrėjau, Levašovas, jo žmona, mirė, ten daug yra visokių. Petrovas generalas, taip toliau, daug šviesių žmonių, kurie iš tikrųjų darė naudingą darbą, bet jie kažko nesuvokė, o mūsų žlugdo ne kiti žmonės. Mūsų žlugdo, su mumis atsitinka dėl mūsų pačių neteisingų poelgių. Taip, tai pilna atsakomybė. Ir Lazarevas sugebėjo transformuoti save į kitą žmogų, visiškai kitą žmogų. Ir tiesiog tai buvo, ir man taip pat šokas, nes aš aišku domėjusi įvairią literatūrą, viską žiūrėjau, kas yra šioje plotmėje. Ir man jis nebuvo informacija, metodai, viskas buvo pasi tikrai galingai, bet pats kaip asmenybė labai sudėtingai suformuota. Bet dabar jisai pasikeitęs ir tikrųjų jisai dabar tapo visai kitų žmogumi, kurį ir malonu žiūrėti, ir smagu žiūrėti, ir jis laisvas, ir jisai turi meilės, ir tiesiog, vau, asmenybė, vau, tikrai šaunolis čia yra, ką jis padarė su savimi, ką jis praėjo, tai yra tikrai bomba, čia kitai nepasakysiu, todėl tikrai rekomenduoju, bet žinote, aš mokinu iš mokykloje, kaip atsirinkti mokytojus. Ta pati mane, kaip filtruoti. Jūs turite suprasti, koks jo tikslas, ko jis siekia, kaip jis gyvena, nes duosiu žomeną. Aš tą atsakinėjau, bet duosiu žomeną. Aš tą pasakau iš mokykloje. Tai, ką jisai turi, nešioja savyje, ką jisai uždirba, išleidžia, kaip jis gyvena, kas jis supa, persmelk jūs, persmels. Ir jeigu jis tinkamas jo gyvenimo stilius, mokinkitės. Nes čia yra viena didžiausių, kas nepapasako. Jeigu jūs eisite mokintis pas gūrų, kuris sėdi oloje, valgo ryžius ir jam daugiau nieko nereikia, po mokymosi pas jį, jūs taip pat sėdėsite oloje, vaizdžiai ir valgysite ryžius. Čia yra tokia sistema pas mus. Ir nes toks tokį traukia, ten visokie dalykai, mes tampa panašus, bla bla bla, bet iš esmės taip vyksta. Todėl, kad žmogus, kuris, nu tarkim, tas pats ten jogas ar ten guru, ir jeigu jūs sakote, aš noriu susitvarkyti santykius, o pas jį santykių nėra, jūsų santykiai nesutvarkys, jūs iš jis neteksit. Arba jūs norite, tarkim, išmokti uždirbti pinigus ir einat ne pas verslininką, einat pas ezoteriką ir jūs sakys, tu aš to pabursiu, būsiu magiškų ritualų padarysim ir pas tave pradės plūsti pinigai, to nebebus. Ir todėl reikia labai, labai atsakingai rinkti žmonės, kurie mūsų supa. Labai atsakingai. Taip. Jolanta uždavė klausimą. Informacijos nepriimimas dėl vidinio maišto. Kas tai? Ar tai vyksta dėl perdėto perfekcionizmo siekimo? Aš suprantu, apie ką šnekat. Labai primityviai atsakysiu, labai primityviai, čia nes reikia plėsti vėl, mes nespėsime. Nenoras keistis sukelia mumise maištą, blokus, pasipriešinimą. Nenoras keistis. Kita pusė šito. Ta informacija gali būti nelaikų, nesavalaikiška, netinkama man čia ir dabar. Todėl sąmoningumas bet kuriuo atveju turi būti, tai jūs turi vertinti dvasiškai, va taip išjausti ir tuo pačiu materialiai, nes kartais būna tas numaišęs, pavyzdžiui, naudinga informacija, kaip pagerinti savo gyvenimą, naudinga, o jūs priešinatės. Reiškia, tai pokytis. Jeigu ten koks nors kaip išgerti 3 bonkas šnapso ir jūs priešinatės. Reikia matyti visą laiką, turiu atsigerti.